esame trečiame etape. Turime teisėjų verdiktą iš antrojo etapo, bet realiai vis tiek nesutinku aš su juo. Pagal juos aš buvau neatsidaręs pasistatymo metu, bet ką rodo Uolis sistema ir ką aš matau iš onboardo, kad aš buvau atsidaręs, Uolis sistema rodo, kad jisai tiesiog greičiau už mane į pasistatymą atvažiavo 5-6 km per valandą greičiau. Tai automatiškai, kai tu esi greičiau, o prieki tavęs važiuojantis yra ant linijos, tai faktas, kad tu turi stabdytis, o stabdantis eini lauk. Tai va tokia situacija apie antrą etapą. Aišku, aš dar eisiu pasikalbėti su teisėjais. Pavyzdžiui, Ahmad Hamas į šį etapą neatvyko ir sakė, nevažiuosiu, kol teisėjai nepasikeis, nes pas jį irgi panašu buvo niuansų. Ir ką, mes esam pasiruošę kaip ir trečiam etapui. Stovim laukiam pasišildyti padangas ir važiuosim į pirmas treniruotės. Trasa yra iš kitos pusės. Matysim, kaip čia bus gerai ir nebus gerai. Saugus, kaip to pasistatymas? Ką žinau, gaidys, šiaip visur slidu baisiai. Nu dabar važiavimo jo matėt, kad slidok. Suvažiavom jau pirmą treniruočių sesiją. Gavom 2 važiavimus, tai toks pirmas pripratimui, kaip čia kas šiandien. Antras jau buvo ganėtinai geras, beliko tik tai išdirbti tam tikras vietas. Ir beje, mes turim komandos papildymą. Tai jūsų mylimiausias Reponis. Pamečiau varžtelį tik iš susijaudinimo. Atvažiavo mums padėti su suvedimu, nes antram raundė ir treniruočių metu labai apdaužėm automobilį. Iš važiuoklės pusės ten nemažai kas buvo išmušta. Tai jau reikėjo profesionalo pagalbos. Tai atskrido mums padėti, padarė automobilį suvedimą, viską patikrino iš važiuoklės pusės, viskas, kad būtų sustiguota. Atskridau vakar naktį, užvakar naktį. Na, vienu žodžiu. Reguliavau gal kokias 6 valandas, 5 iš jų gulėjau ant žemės. Bet viskas gavos. Tai Benus, kiek girdėjau, yra patenkintas, automobilis lekia, viskas tvarkoj. Žiūrėsim, gazuosim į antrą sesiją ir toliau bus matyti. Ir man sekundė 3 minutės. Dar minutė. Formuoja eilę 5 minutės prieš, bet visi bando pačytint ir išvažiuoti anksčiau. Visus varo lauk ir tik laikas kaip per Levaną kokius su visi į vieną eilę.
Tai va, praėjo treniruočių 2 sesijos. Paskutinių važiavimų Benas tikrai gerą važiavimą, top 5 važiavimą padarė. Tai tikiuosi, kad savo bėgius pasidarė ir taip ir važiuos. Tai overall apibendrinant, tai labai geras treniruotės, į gerą pusę. Manau, bus gerai, jeigu viską tą patį padarys Benas, tai suvažiuosim gana aukštoje pozicijoje, bent jau turėtumėm. Tai va, mašina liko sveika, yra ten žymėjimų priekį, dėl to, kad arti blokų važiavo, bet čia tik parodo, ant kiek mes stengiamės viską tobulai išdirbti. Tai va, esam pasiruošę, dabar pertrauka ilgoji, tai pailsim nuo saulės, nuo visko ir grįšim į kvalifikaciją. Tiek kol kas. He will show the people how Lithuanians do 360. Okay, up next it is the one and only Benediktas Čerba. Mad Čerba on the back of the spoiler there. You know what? I believe it. This man is a beast. He is one of the best drivers in Europe, back in Oman again. So let's see how Čerba gets on in this unbelievable car, throwing it in. This car probably built for OIDC this year. And Čerba, look at that, near perfect through that first zone. This is exactly what we expect from the Lithuanian driver. As he flicks back now, speed of that transition, carrying all the angle. Oh yes, Čerba, right out on the white line for zone 2. He comes back now. Will he put the rear of the car on the wall? Of course he is. It's Benediktas Čerba. You will expect nothing less from him. Locks the front brakes now, rotates the back a little bit more, does a nice job and brings it over the finish line. Čerba is here to play for round 3. That's what we expect. Super happy that he's working at 93.7. I'm not keeping tracks, but there's not many of them in the 90s, so Čerba definitely up the order there. He's going to be pumped with that one. Молодец, einam. 9.3,7. Maladūnas. 9.3,7. Nu, ryšiam reikia dar pasimokinti. Aš taip ir pagalvojau. Bet tai man atėjo, sakė, jeigu nebandysi būti geriau. Iš tikrųjų, biški geriau negu tikėjausi ir norėjau. Tai gavosi susitvarkyti su visom zonom. Šiek tiek minimalių klaidelių yra likę. Tai yra pirmam clipping boxe yra biški toks ale woblas. Biški korekcija buvo. Tada į paskutinį clipping boxą palei sieną galima giliau. Reikia biški plačiau užsimest. Tada bus geriau davažiavimas iki paskutinio clipping boxo ir teisingiau pagal trajektoriją. Nes į paskutinį clipping boxą irgi važiavau viduriu ir tada išsimečiau į išorę. Tai ja, pabandysiu galbūt šitos reikalus susitvarkyti, bet per daug nepersistengsiu, kad neprilaužyti ir neprigadinti. Čerba is well able to pedal this up, so I'm excited to see what he can do here tonight in qualifying. Mad Čerba leaves the line, clicks it into gear. Away he goes. Oh, big flick from Čerba, huge angle carried on that wave transfer as he put the back wheel lovely and wide through that first zone. Čerba doing a great job now on the front brakes, tucks the nose right in that BMW as he flicks it back, carrying big angle here is Benediktas Čerba, lovely and wide in his outer zone 2, back wheel to the white line, just as the judges asked him to briefing, and Čerba throws it in.
padaugina. Čiut padaugina. Nu, bet. Žinai, kokia plona riba iki Jo. Tik 88. Will the judges reward it? 86 in the first run, 88 in the second one. 8. Yeah. 8. Nu, ten nežinau. neblogai, svarbu pabandė. O ten ne 8-6? Ne, 8. Ne, bet pirmą važiavimą ne 8-6 ten buvo parašyta. Ne? Tu čia negazin? Nu, tai sumaišė. Nu, vis tiek gerai. Kvalifikacija praėjo sklandžiai. Dabar interviu duodu iš nugaros. Tai va. Viskas normaliai. Pirmų kvalifikacinių padarėm gerą važiavimą. Dabar šiek tiek pabandėm dar aštriau. Truputėlį nepavyko, perspausta, bet viskas tvarkoja. Ir manau, išliksim tikrai top 5. Tai manau, rytoj gau bus gerai. 8-6? Per klaidą. Tai greičiau. Per klaidą. Arba ne. Turim lentutę, jų parašyta 937. Bet tas toksai nesižiūri. Nemačiau grįždamas. Ko? Nes vėjo kryptis pasikeitė, prieš tai dūmai į tą pusę ėjo, dabar į tą ir karočią tą lanką pasiemu ir čia į sieną atvarom. Kur, ne? Kur? Tai vapšė matai. Jo. Po 2 ypač. Čia stovės. Jo, aš jam sakiau. Jo. Nieko, išgyvensi gal. Svarbu Tai nepaleisti. už ką čia, atėmė už galą, kad ratelis buvo už linijos jau. Biški pavoblinai pirmam. Nu tai pavoblinai. Jo, pavoblinai pirmam. Išsimetė. Ir kas dar? Nu gal jiem nepatiko dar tas vidinis, bet nu čia ant klausimo. Prasčiau, bet jaučiau, kad ir bus prasčiau važiuojant. Buvo korekcijų vėl pirmam posūkį, nes ten toks vaizdas yra viena slidi. Tai aišku, visiems sąlygos vienodos ir dar pamaišė vėjo kryptis pasikeitusi. Grįžtant link sienos, realiai nemačiau, kur siena. Tai biški per daug išsimečiau ir gavosi toks už trasos beveik ant kraščiuko. Tai manau, kad už tai biški nubaudė. Bet principė viskas gerai, pagal mūsų skaičiavimus esam 5. vietoje kvalifikacijoje. Bet dar neturime nei lentelės, nei oficialaus rašto su taškais. Tai va, tai ką, lauksim rytojus, lauksim, kas mūsų laukia top 3-2, žiūrėsim, kur atsirandam lentelėje ir rytoj nuo ryto treniruosimės ir bandysim. Pirmas dalykas važiuoti gerus pastovius leadrunus ir tada lipti ant durų.